Sveiki, bičiuliai, esu jau ant upės, pilna širdis laimės ir šiandien darysim plaukimą. Plaukimą Nevėžiu, kaip matot už manęs tiltas, prie kurio įsileidau valtį, o plauksim štai ten. Ir šiandien bandysiu gaudyti čia su čiubikais džekalą ir bandysim šapalą vilioti. Šapalą galbūt pasitaikys kokia viena kita lydeka, ešerys, na, žodžiu, visą plėšrią žuvį. Tai va, likit kartu. Trumpai apie įrankius. Daiva Ryte, Ninja 3000, šešių guolių. Tada Savage Gear kotukas, dėžutė viena pusė čiubikų šapalam, kita pusė daugiau salačiams. Kas čia dar? Ant valas pintukas 0.13 ir ant jos morka užvert pririštas, ant žodžiu, florikas. Ant floriko, nu, koks pusmetris, ant floriko suktukas su karabinu ir pirmin. Tokia paprasta visa sistema, nieks niekur nesipina. Ir kaip matot, gylio čia ne per daugiausiai, iki pusės metro. Ir pradėsim žvejybą. Nu va. Pirmas žuvis. Toks lampačius. Nevėžiu. Gerai. Piktas. Labai piktas. Dabar ant mepso. Mačiau, kad ir ešerių. Dar vienas toks špilkins. Gerai. Mm-hmm.
Da viens. Ne? Neblogi. Žiūrėk. Oi, oi, kokia gražuma. Šakės. Štori, parsivalk. Da, vienas ašerys. Geras. Žiūrėk. Svaiko toks trauk. Turiu da vieną. Atsikabina. Geras. Ant to pačio mepsiuko. Mepsas, antro numerio, auksinis, su plunksna ruda. Lena, vėl buvo. Geras, vėl buvo kivyvus. Da, vienas. Šmiki šmaki. Šis mažiukas. Čia dabar tokia dabelė. Užsidėsiu tokią auksinę SR. Visi kaip pusę metro neria. Pabandysiu. Nes ten kažkur viduryti gal apie 2 metrus. Dar vienas čempionas. Nu, tokie. Įdomus. Da, vienas toks gražus. Auksinis. Super. Nu, prašau tokie špingalėtai. Kimba. Smagu.
Nu, da vienas eilinis špingalėtas degtukinis. Oba. Sakiau, sėdi. Šerių žvejybą gavosi, šopalų žvejybos. E, koks. Gražus. Pikčiūrna. Gražuolis papuolė. Apo 400 gramų. Šerys. Хорошо. Янс покита. Ну? Кашка посилка. Еще смажулька. Ką pastebėjau gaudant šitos ešerius, kad nebūtinai žuvis stovi kažkur žolėse ar prie kelmų ar už kažkokių kliuvinių, nu čia viskas kaip ir aišku, bet nustebina tai, kad dabar vat karšta, tai ten, kur meta šešėlį medžiai, ten žuvis ir laikosi, ne kažkaip stengiasi slėptis nuo saulės, slėptis kur tamsiau ir na, kur yra kažkokie vat šešėliukai. Nes abu gali net ir nebūti palinkusią medžių, gali medis kažkur toliau stovėti, bet tam šešėliukė, man žodžiu, patroliuoja. Mailius ten laikos greičiausiai, pats ešerys randa kažkokią priedangą, na ir stovi. Tai va, nemažai jau jų pritraukiau. Liko kokį, nežinau, 3-4 geri posūkį ir baigsim žvejybą. Voilà. Ešerys paešė. Ну, так я, не знаю. Жулёк. Thank you.
Ar tu voblerį dėsi, ar tu sukrę dėsi, stiek kimba šeriai. Ne vieno šapalo, ne vieno čipoko, tik ešerių pilna. Upė. Nu viskas, manau savo žvybą jau baigsiu. Radau čia tokį krantelį, prie kurio prieina kelias, kad galėtų privažiuoti. Šioferis paimti ir ką. Visai neblogai iš tikrųjų. Žuvų dydis gal šiek tiek netenkina. Didžiausias gal koks 200 gramų tas ešerys. Nu tikrai nėra kažkai kosminiai didelė, bet daug. Pasižaidimui visai smagiai galim pagaudyti. Tai vat, praktiškai visi sukybo ant MEPS aglį antro numerio sukrės su ruda plunksna. Tada ant kelių čiubikų, bet pagrindė visą masę kokį 90% vien ant tos sukrės. Tai va, keista, kad aš jos nenutraukiu per visą žvejybą. Žiauriai saugojau. Kelis kartus buvau į kabinės į kelmus, tai plaukiu atsikabinti. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.